šio rekordo. Aš jau turiu skaičius. Sunaudota aliejaus kepant spagečius 13,867 litro. Pačių spagečių grūdų sunaudota 44,44 kilogramo. Karamelės sunaudota 17,738 kilogramo karamelės. Viso gauta masė yra 64,5 kilogramo. Litraisgi tai yra 1053 litrai. Aš manau, kad tiek ir surinksime ir manau, kad būtent tiek ir tilps į šią dėžutę bus pasiektas Lietuvos rekordas. Supilta buvo paskutinė dėžutė to fiksuoto kiekio. Na kągi, tai yra fiksuojamas štai toks Lietuvoje rekordas. 976,95 litro karamelinių spragėsių dėžutė.